kokių reikalavimų turi laikytis prekybininkai. Atsiskaitimus kortele reguliuoja tarptautinės mokėjimo kortelių organizacijų taisyklės ir reglamentai. Kiekvienas prekybininkas, norintis priimti atsiskaitimus kortele, turi jų laikytis. Sudarydamas sutartį, prekybininkas turi nurodyti veiklos sritį, parduodamus gaminius ar teikiamas paslaugas, įmonės vietą, savininkus ir kitą informaciją. Jei kas nors keičiasi, apie tai reikia pranešti bankui. Atminkite, kad elektroninis kortelių skaitytuvas turi būti naudojamas tuo adresu, kuriuo yra užregistruotas, ir tik sutartyje nurodytai veiklai vykdyti. Pasikeitus adresui arba veiklos sričiai, praneškite bankui, kad išvengtumėte galimų pretenzijų iš savo klientų. Jei turite internetinę parduotuvę, saugokite visus sistemos įrašus, IP adresą, elektroninį paštą ir pirkimo informaciją. Tai gali padėti išspręsti galimus ginčus, nagrinėjant klientų pretenzijas. Kokios pagrindinės prekybininko pareigos? Prekybininkas turi turėti visas licencijas ir verslo leidimus reikalingus vykdyti veiklai. Jis turi užsiimti tik teisėtą ir etišką veiklą. Jei prekybininkas to nesilaiko, jis gali prarasti galimybę naudotis atsiskaitimų mokėjimo kortelėmis priėmimo paslaugomis. Prekybininkas visiškai atsako už visų parduodamų gaminių ir teikiamų paslaugų kokybę. Jis turi užtikrinti, kad parduodamos prekės yra autentiškos, teisėtos ir nesuklastotos. Pavyzdžiui, firminiai drabužiai ir aksesuarai yra originalūs. Daugiau informacijos rasite mūsų interneto svetainėje. Dabar žinote, kokių reikalavimų turi laikytis prekybininkai.